Sveiki visi. Už minutės 12 valandą, o tai reiškia, kad šiandien mūsų laukia tiesioginė transliacija, laivas, kaip teisingai dirbti su folija. Palauksiu visų, kaip jūs girdit, parašykit, kad žinočiau. Sveiki. Parašiau jums labai įdomų formatą. Tikiuosi, Instagramas neišmes mus labai greitai ir galėsime papendrauti ilgiau. Pabandysiu spėti į valandą, bet jeigu ne, tuomet iš karto galėsime pereiti prie kitos dalies darbo su folija. Bus ir namų darbai. Puikiai, kad girdit. Tikiuosi, internetas taip pat mus nepaves. Nuostabu. Junkitės visi. Ir šiandien kalbėsime apie tai, kaip dirbti su folija. Be galo pasilgau absoliučiai visų jūsų. Ačiū už jūsų širdelius, viską matau šone. Labai faina. Paskui, kuriam laikui aš atjungsiu komentarus, pasistengsiu, nes iš manęs toks Instagramo veikėjas, kaip, nežinau, taip pat kaip ir balerina. Bet pasistengsiu viską atlikti gerai, išsaugoti įrašą, kur prašėte daugelis. Įkelsiu į savo YouTube'ą. Ir norėčiau, kad visi prisiregistruotumėte mano YouTube kanalą natalia.nova, nes ten pažadu, kad šiais metais bus labai labai daug transliacijų ir norėčiau juos vesti tiesiogiai jau YouTube, bet tai bus man leisina daryti tik tuo met, kai turėsiu 1000 sekėjų. Šiandien dieną mes turim jų 650, ačiū už tai, kad esate kartu. O visiems kitiems tiesiog paprašau po šio laivo prisijungti, šis video irgi bus įkeltas ten. Jeigu norėsit dar kartelį jį peržiūrėti, padirbti galbūt, nes namų darbai irgi bus, toksai mažas konkursėlis taip pat. Nu ką, startuojam, pradedam. Sveiki, sveiki. Labai faina, kad jūs esat čia. Be galo pasilgau darbo, be galo pasilgau gyvo kontakto su žmonėmis, apkabinimų, bučinių, viską pažadu iš karto daryti, kai tik tai leis legaliai viską tvarkyti, o dabar, kaip sakyti, net šioje patalpoje būdama viena ir tai jaučiuosi nesaugiai, nes maža kasa, ne, pasižiūrės, iki skainai ten veikia, aš nieko nekėsiu, nedažau, aš turiu tiesiog savo trys draugės šalia, kurios man šiandien padės jums viską išaiškinti, parodyti. Aišku, tai nebus tas tikslusis seminaras, kadangi aš noriu apsispręsti daug, daug, daug dalykų, daug niuansų, nes darbas su folija čia ne tik ją gražiai vienioti, kaip aš rašiau savo poste, čia yra ne tik kažką daryti, kurti, ne, kad visi stebėtųsi, kaip mes fainai vieniojam foliją visi kartu. Ne. Seminaro tikslas yra jums išaiškinti, kaipgi teisingai dirbti su folija, kokią foliją pasirinkti, kodėl aš renkuosi būtent tokią foliją ir nesirinku kitos, kodėl atsisakiau paprastos folijos, kokią teptuką pasirinku, kaip tepu dažus, kurioje vietoje, kaip ją lankstyti ir taip toliau. Tad šiandien norėčiau su jumis aptarti absoliučiai visus niuansus. Jeigu bus jeigoje kažkokie klausimai, aš tikrai mielai viską atsakysiu, viską norėsiu, kad jūs matytumėt, kad viską galėtumėt pasisavinti, visas mano idėjas, visos mano žinios galėtumėt pritaikyti iš karto, kai mes grįšim į darbus. O į darbus grįšim aš tikiuosi labai greitai, labai tikiu, kad mūsų valdžia bei valstybė supras mūsų norus, išgirs mūsų visų, tikrai kirpkime tylą visi kartu, kaip vakar sakė Jolanta Mačiulienė ir kiti dalyviai, dėl to, kad jau truputį atsibodo. Atsibodo ir man, atsibodo ir jums, sėdim, ne, jokios vilties, kaip sakyti, kada ir kaip, bet tikėkimės, visą laiką galima ir reikia tikėtis, niekas iš mūsų šio dalyko atimti negali. Tad ką, pradedam nuo pačio paprasčiausio dalyko ir šiandien folijos negaliu taip pat rodyti jums be kažkokių įdomių dalykų, tokių kaip schema. Visų pirma, mes turim su jumis suprasti, dėl ko ta folija, kam jinai reikalinga, kokiais tikslais mes ją naudojam ir dėl ko. Nu, visų pirma, folija tai yra izoliacija, o izoliacija būna skirtinga. Izoliaciją mes galim turėti, kada norim
išgauti dizainą ant plaukų, o tikrai ypač dabartinių laikų visi daugelis moterų renkasi technikos. Tai yra įvairūs AirTouch, tai yra įvairios srogelės, įvairūs būdai, kada mums prireikia folijos. Taip pat, kai mes norim ir vientiso blondo išgauti ir turim dėmių, mes lygiai taip pat turim su jumis izoliuoti kiekvieną srogą, kad išgauti šviesesnį, gražesnį rezultatą. Ir būtent todėl šiandien pasirinkau tokią seminaro temą apie foliją, todėl kad jinai mums visada reikalinga. Aš tikrai džiaugiuosi, kad daugelis iš jūsų moka dirbti su folija, bet tikrai žinau, kad ne visiems pavyksta. Ne visi iki šiol gali išgauti tą gražų į blondą, gražų sragelės, gražų artačią, gražų perėjimą. Būna problemos kriauklį, kurios mes stengiamės, bandom ištaisyti. Norim kažką padaryti gerai, gražiai. Einam į kriauklę, lyg tai viską tvarkingai sudėliojom, o tada atsiranda dėmes. Tai ten taškelis, tai ten kažkas nedasidažino, nedasišviesino. Tai vat, kad viską išvengti, kada mes izoliuojame foliją, mes realiai nematom, ką mes padarėm. Tai vat, reikia iš anksto, iš karto žinoti, ką jūs planuojate daryti, kokia jūsų bus technika, koks yra jūsų tikslas. Ir tik tuomet jūs galite iš karto rinktis variantų tokio, kuris jums paskui nepridarys gėdos bei bėdos prie kriauklės. Šiandien aš dirbsiu su skirtingų ilgio plaukais. Viena yra tokio ilgio plaukai, tai yra ilgas ilgis, bet vidutinis, aš sakyčiau, ne? Jeigu gyvas klientas, tai būtų šiek tiek žemiau pečių. Taip pat turiu lėlė, kurie yra labai ilgais plaukais, specialiai ant jos irgi praviniuosiu folijų, kad jūs matytumėt, kaip dirbti su ilgiausiais plaukais, kai ilgis yra tikrai geras. Ir taip pat paruošiau lėlę, kurie jau turi kirpimą bei šukuoseną, trumpais plaukais, trumpas kirpimas ir galbūt irgi jai reikalingi kažkokie tokie akcentai, blokai, blondas, galbūt ir touch technika, galbūt tos pačios sragelės. Ir jums reikės juos viniuoti daryti. Ir daugelis nežino, ką daryti su trumpa pakaušio zona. Tai vat irgi toksai bus vienas niuansas iš manęs, kaip aš ateinu būtent tokią situaciją. Ką paruošiau dar? Paruošiau specialiai dvi kaukės, lėlės aš neplanuoju visiškai pilnai dažyti. Aš paruošiau kaukės skirtingų spalvų specialiai tam, kad jūs galėtumėt matyti. Čia mums įsivaizduos paprasta kaukė, kai mums reikės mes ją tepsim. Bandysim vizualiai įsivaizduoti tam tikras problemas, tam tikros situacijos, kaip išvengti, kaip padaryti, kaip apsaugoti ir taip toliau. O kita kaukė iš karto parašiau kitos spalvos, jis pas mane yra ruda, bet čia įsivaizduojami milteliai arba šviesinamieji dažai. Ką parašiau dar? Ką reikia turėti prieš dirbant su folija? Žinau, kad daugelis iš jūsų turi tokios klasikinės, jau šiandien dieną klasikinės šukos frageliniam dažymui, bet juos tam, kad suviniuoti foliją, nėra tinkamos. Jos tinkamos tik tai tam, kad jūs galėtumėt suskirstyti greitų metų į savo juvelyrinės srogas, savo techniką, variantą ir taip toliau. Visi turim turėti paprastos šukos su gan ilgų kotelių, metalinių kotelių ir paprastos šukos, kurios mums padės gražiai skirstyti, gražiai dirbti su folija. Taip pat mums reikalingi sektukai, izoliacijai, kurie bus stabilūs ir stiprūs, kad mes galėtumėm su jumis daryti skyrimus bei sekcijas. Ir su kiekviena sekcija dirbsime atskirai, įsivaizduodami, kad mes darom tam tikrą techniką. Taip pat patariu visiems turėti labai gerus, bet mažus sektukus. Šitie būtent yra iš X-Parko, aš radau jos, kad mes galėtumėm sekti ypatingai smulkios srogos, pavyzdžiui, smilkinių zonoje, pakaušio zonoje, ne, kad jie galėtų tvirtai laikyti tą mažą plaukų sekciją arba mažą dalelę. Ką dar reikia paruošti? Klasikinės tiesiog šukos, kad mes galėtumėm iššukuoti, jos gali būti bėlėk kokios, o būtent šitos šukos aš visą laiką rodau per savo seminarus, jos mano mylimiausios dėl to, kad jie sutvarko bet kokią vėlimą. O mano alėlės, kaip visada, su tokiais plaukais, tai jie visą laiką vėlėsi, net ir stovint. Šiandien jokiausi, pasižiūrėjau savo merginas ant lentų ir sakau, visiškai neprisižiūrit karantino metu, niekas jūsų nešukuoja. Tad šitos šukas irgi bus reikalingos. Tada, ką dar reikia paruošti darbui su folija? Pačią foliją.
Ir iš karto galiu pasakyti, kad aš atsisakiau įvairiausių elementų, įvairiausių folijų, nes folijai skiriasi pagal savo storį, pagal savo mikronus, pagal savo pusės. Labai dažnas klausimas, kurį išgirstu seminaruose, ar blizgė pasirinkti pusę ar matinę. Jokio skirtumo absoliučiai nėra. Ir viena ir kita pusė, tai yra jūsų izoliacija. Tiesiog kartais matiškumas yra paprasčiau, ne, kad sutepti, galbūt jūs kažką geriau matot, bet bandžiau ir vieną ir kitą variantą ir tiesiog netrinkau. Ir viena ir kita pusė puikiausiai šviesinasi plaukai, nes yra izoliacija, karštis didėja. Kai mes puikiai supakuojam vokelius, tuomet oras mažiausiai pataiko į vidų ir tada mes išgaunam šviesiausią rezultatą. Būtent dėl to mums tokia izoliacija reikalinga. Visi žinot, kad aš labai pamilau ir be galo myliu ir džiaugiuosi atradus Framar foliją. Atvežiau ją į Lietuvą 17 metais, kai buvau Londone parodoje. Jinai buvo labai graži, iš vienos pusės rožinė, iš kitos pusės sidabrinė ir pradėjau dirbti su ją. Folija Framar būna dėžutėse po 500 lapelių, bet kaip matot, tas lapelis, kurį mes ištraukėm, jisai nėra ilgas. Ką tai reiškia? Kad tai reiškia, kad jisai skirtas tik tai trumpiems plaukams. Pavyzdžiui, jeigu aš turiu vidutinio ilgio plaukus savo klientės, aš iš karto pradedu matuoti, ar man tinka šita folija, ar man tinka ilgis. Ir aš supratau, kad ši folija, įdedant šitai, kaip matot, jinai jau netinkama, jau išlenda galai. Reiškiasi, mano tikslas surasti tokią foliją, kurią aš galėčiau prakirpti pati pagal reikiamą ilgį. Galbūt man šitie lapeliai bus geri smilkinių zonai, kur yra trumpesni plaukai. Galbūt šitie lapeliai man bus reikalingi, pavyzdžiui, ant trumpo šukuosenos klienčių. Galbūt man šitie lapeliai bus tinkami pakaušio zonoje. Bet jokiais būdais folija neturi būti trumpesnė negu plauko ilgis. Kodėl? Todėl, kad daugelis iš jūsų dabar pamatys save, aš irgi tokia buvau, bet nesuprasdavau, ką aš iš viso veikiu, čia buvo labai labai seniai, bet normalu mokytis, normalu daryti teisingiau negu dabar. Žiūrėkit, ką mes absoliučiai visi darom. Pradžiai nudažom tas, kas yra, tada pasiimam šepetėlį ir kažką bandom tos galus vačiavas kažkaip tai įviniuoti. Jau negera situacija, o galbūt man tų galų visiškai nereikėjo įviniuoti. Tada, jeigu mes pradedam su jumis viniuoti tą foliją dar ir per pusę, maža to, kad jinai praslys. Bet svarbiausia esmė, kad plaukai, kuriuos aš galbūt neplanavau dažyti, galbūt čia yra ataugimas tik tai tiek centimetro, ne, 5-4 centimetrai nuo šaknies, visas ilgis jau yra šviesintas ir blondas, nesvarbu, kaip aš viniuoju, mano tikslas, kad vienas plaukas, kurį aš neplanavau dažyti, arba tipiau skirtingų mišinių negu prie šaknų, nepatektų ten, kur jau yra kitas mišinys. Jie neturi susimiksuoti, neturi susimaišyti. Būtent dėl to aš renkuosi foliją pagal ilgį, ir aš jau nekalbu apie tai, kad jeigu mes suviniuosim į dvi pusės, tiesiog, ne, vieną ir antrą, sulipdysim galus, jinai ko puikiausiai galės nuslysti. O jeigu folija yra ne viena ir ne dvi, tai tuomet mes negalim išgauti gerą rezultatą. Kitas variantas, kai aš irgi pastebėdavau, kai man siunčia, sako, žiūrėkit, Natalija, privinioju folijų, žiauriai faina, rezultatas lyg tai geras, bet aš nežiūriu vizualiai, nematau, kaip padarytas tas darbas, negaliu įlysti, ne į vidų, iš nuotraukos tikrai jis yra tvarkingas. Aš mačiau, kad vinioja va taip, bėlėm taip. Taip vinioti irgi negalima. Kai jūs su jėga spaudžiat vietą, kur jau yra nudažyta, nušviesinti plaukai, visų pirma, tai atrodo netvarkingai ir tada, nu, neatrodot jūs gerai prieš savo klientą. Klientas jaučiasi ateinant gauti grožio paslaugą, turi jaustis jau ir su folija gražiai ir gražus. Teisingai? Daugelis moterų su 150 ar daugiau vokelių fotografuojasi, siunčia tas nuotraukas arba pasilieka savo. Padina savo kosmonautais įvairiais būdais, bet mano tikslas jos neprajuokinti, mano tikslas padaryti savo darbą gerai. Būtent dėl to tokių folijų aš niekad nevyniojau ir nevyniosiu, nu, čia yra jau pirmas principas, kurių negali būti, nors jinai laikosi gan stipriai, ne, kaip pastebėjote. Tai tuomet tokia folija neturi būti niekada, nes jūs dar, kai jūs supakuojat gražiai vokelį, turit galimybę jį ir patikrinti. O tai, mano manimu, irgi yra labai, labai, labai svarbu. Tad, ką mes darom, mes pasirenkame su jumis foliją,
kuri gali būti plėšama. Tai irgi framaras, gali būti tokia folija sidabrinė, gali būti juoda folija, gali būti įvairių spalvų folija. Pavyzdžiui, iš likučių yra tokia folija, jinai yra spalvota ir graži. Ir framaras išleidžia ne tik tai dėl grožio šitą foliją. Aha, nesimato gerai, aš to išjungsiu komentarus nebaigęs. Pabaigsiu šį sakinį, nes kol kas dar nieko neveikiu. Gerai. Taip, viršui kamputė. Gerai, tvarkuoju, aš to išjungsiu. Žiūrėkit, šita folija, kuri yra spalvota, jinai reikalinga ne tam, kad tiesiog vėlgi prajokinti arba pagražinti jūsų klientį dar labiau. Šita folija, pavyzdžiui, man padeda tam tikras vietas, į kurias aš noriu atkreipti dėmesį, radau kažkokią dėmelę, aš galiu pasirinkti spalvotą foliją ir būtent tas rogas įviniuoti į spalvotą. Tam, kad paskui aš galėčiau prie jų grįžti ir atkreipti dėmesį. Taip pat aš galiu dirbti su skirtingomis folijomis, tam, kad suprasti, kur pasibaigė mano schemai viena sekcija. Jeigu aš pradėjau dirbti nuo pakaušio zonos, aš galiu pakaušį dirbti su, sakykime, folija tiesiog metalinės spalvos, tada pereiti prie spalvotos, sakykime, kažkur kitur nedalyje ir kad jie susilieja, aš tada suprantu, kur aš pabaigiu, galiu nieko nerašyti, galiu užrašyti laiką, nesvarbu, ne, bet man paprašiau atrinkti tas vietas, į kurias aš turiu atkreipti dėmesį pirmoji vietoj. Taip? Nu va. Dabar aš parodysiu jums vieną schemą, su kuria aš šiandien dirbsiu viniosiu folijas. Čia yra toksai apsunkintas variantas, kurį aš irgi rodau dabar per tačius seminarus, su kuria aš atlieku įvairias technikas. Čia yra technika su vertikale. Aš taip pat jums pajungsiu lentą. Taip, vykliučiu komentarį, gerai. Komentarus išjungiau ir dabar pasitengsiu pajudinti vaizdą į lentą. Manau, kad jūs ją matot gerai. Dabar pasižiūrėkite, nuo kurios jūs galite savo nufotografuoti, padaryti skryną, kad jūs tikrai matytumėt, kas per schemą ir ką mes su ją veiksime. Dabar tai yra mano pagrindinė artačio schema, su kuria aš dirbu, vertikaliom sekcijom ir taip toliau. Dabar pasižiūrėkit į pirmą paveiksliuką. Pirmas paveiksliukas. Tai yra nuo apatinės, tai yra apatinė pakaušio zona, kurie prasideda nuo ausies apačios iki kitos ausies apačios. Kaip matote, jinai nėra teisi. Jinai yra šiek tiek užapvalinta dėl to, kad mūsų galvos apvalumą mes jos irgi turim apeiti. Tada pas mane lieka gan tokia didelė, ne, plati dalis, bet jinai jau vis tiek, gal ant paveiksliuko taip atrodo, bet šiaip realiai jinai būna mažesnė. Ne, apatinė pakaušio zona viena, tada jau eina kita. Kaip matot, jeigu aš padarau pirmos dvi srogos su R-touch arba su srogelėmis, aš apeinu apatinio pakaušio zoną, tada aš atsistoju šone, čia yra kojytės, nesijokit iš mano kojyčių, bet jie yra tokie, ir dirbu vertikaliai iš vienos pusės, tada dirbu beveik vertikaliai, ne iš kitos pusės, lieka mažas kamputis, kurį aš galiu pabaigti iš vienos pusės tiesiog į viršų. Kai aš pabaigiu šitą zoną, aš pereinu prie antro savo paveiksliuko, kaip matot, jau čia yra atidalintas absoliučiai visas viršugalvis grifko zona kartu su karūno zona. Viskas kartu atjungta, su ja dirbsim trečioj vietoj, paskutiniai vietoj ir tada prasideda mūsų ilgiausias tas darbas atrodo, bet kai jūs išmoksit laikyti viską vertikaliai bei dirbti vertikaliai, jums tikrai pasirodys šį schemą lengva ir tikrai jūs galėsite išgauti gražiausią rezultatą. Net be šaknų perdingimo. Jeigu jūs atliksit viską teisingai po šiandien dienos, pasiimsit tiesiog lėlę, atidirbsit absoliučiai viską, schemą, tai tuomet jums bus labai labai lengva ir paprasta dirbti su vertikale zona. Mes einam vertikaliai nuo smilkinių zonos. Vat smilkinius, pavyzdžiui, kur jūs matot planiausios vietos, iš karto galit savo ką padaryti. Paimti spalvotą foliją ir juos įviniuoti. Tos planiausios vietos, a ne? Tuomet tada pradedat eiti iki centro, iki galvos centro, tada perinat prie kito smilkinio ir einat irgi taip pat iki centro ir jūs jau pabaigėt beveik sudėtingiausią dalį, ne? Tai yra pakaušas, apatinis, centrinis bei smilkiniai. Toliau jums lieka viršugalvis. Jūs vizualiai dalinat viršugalvį į tris dalis, pasiimat vieną trečdalį, tai yra karūno zoną, atsistojat vertikaliai,
praeinat viską, viską, viską vertikaliai, taip, tada dalinat savo du likusius trečdalius į dvi pusės ir einat iš priekio, iš vienos pusės, iš kitos pusės, ten, kur lieka kampučiai, jos galima iš bet kurios pusės, iš bet kurios zonos užbaigti, bet svarbiausia, iš vieno taško. Tai yra svarbiausia sąlyga. Ir viskas. Jeigu jums reikalingas, pavyzdžiui, kaip aš čia savo pasirinkau, ne, variantas, kad jūs norite išgauti frame techniką, bet frame technika vėlgi čia yra atskira kalba, dėl to, kad ne visada frame technika mums yra reikalinga, ne visada jinai mums tinkama, tinkama žmogui ir taip toliau, bet kad ją atlikti, jūs galite atlikti šitai. Pirma jūsų sroga bus AirTouch, ten, kur jūs norite frame padaryti, bet frame čia yra viskas, kas aplink veido. Pirma sroga, pavyzdžiui, AirTouch, antra, vientisas blondas, tai yra smulki sroga, kurią jūs tiesiog paimat ir nutepat absoliučiai visą blondų. Taip, blondų. Suviniojat taip pat, trečia AirTouch ir visi kiti AirTouch. Arba sprogelis. Aš nežinau, kokią jūs techniką dirbsite. Čia yra pradėti vis tiek reikia nuo klasikinių, gerų, gražių sprogelių, galbūt tai bus greičiau, lengviau. Ir viskas. Kai jūs, sakykim, vėlgi variantas, kai yra labai labai daug plaukų, jūs galit jau grįžti, net nepradėjus viršugalvio, patikrinti būtinai apatinę pakaušio zoną, kaip jaučiasi srogas, kaip atrodo plaukai. Visą laiką žiūrim, visą laiką stebim, kontroliuojam, nes be to nebus niekada gražaus dažymo bei kokybiškų plaukų. Tada mes perėjom, sakykim, padažėm absoliučiai visą centrinę pakaušio zoną ir smilkinius, nepradedant viršugalvį, jau vieną smilkinį galim patikrinti. Vėlgi, ne, žiūrint, su kokiais produktais jūs dirbat, kokį produktą pasirinkote darbui ir taip toliau. Bet gali būti taip, kad ne visada mes renkamės vien miltelius, ne visada mes renkamės tą pačią masę. Natūralūs plaukai galima dažyti su dažais 12 serija, galima. Pradėti galima su 9%, 1:2, pasibaigti, sakykim, su 12%, taip, 1:2. Jeigu norisi baltesnį rezultato priekyje, galima įdėti keletą sraugų su milteliais. Jūs žinot mano nuomonę apie miltelius, ar aš tikrai tik tai ją laikausi ir tik tai su ją dirbau ir dirbsiu ir niekada neleidau nei savo studentams dirbti su didesniu negu 6% aktyvatoriu. Su milteliais. Aš kalbu apie miltelius dėl to, kad mes turim suprasti, kokia yra cheminė reakcija. Ačiū už tai, kad dedat širdelius, man tikrai labai patinka. Aš matau, kad jūs čia, kad jūs žiūrit, matot, ką aš veikiu, ką darau. Ačiū labai. Tai va, reiškia, mūsų yra tikslas, svarbus tikslas suprasti, ką mes norim ir ką planuojam daryti. Dabar nepaminėjau vėlgi labai svarbaus varianto, tai yra, o kaip atrasti tos taškus, kaipgi teisingai suschematizuoti savo darbą. Aš jums specialiai šiandien dieną pasirinkau būtent tokį sudėtingą schemą, dėl to, kad aš norėčiau, kol yra laiko, jūs visi išmoktumėt dirbti su ją ir grįžtumėt jau tikrai profai. Tai dabar pirmas konkursėlis nuo manęs, kas žiūri būtent šitą laivą. Jeigu jūs jau žiūrit įrašą, reiškiasi, jums jau šitos konkurso sąlygos negaliuoja. Pirmos dvi panelės, gerai, trys, tos, kurios atsiūs lėlės galvą, gali būti vyras ilgaplaukis, kuriam jūs suviniojat srogų, žodžiu, kažkas iš jūsų artimos aplinkos, galbūt vaikas, dukra ir taip toliau. Pirmieji trys, kurie man gražiai sutvarkys schemą, tiesiog surašys, nesurašys, o pafotografuos, kaip jie padarė schemą, tada suvinioja absoliučiai visas folijas, taip, gaus nuo manęs prizų. Tai bus framar, dovanos jums. Taip? Faina. Dabar komentarai išrinkti, aš tikiuosi, kad jūs puikiai mane matot. Va, atėjo mano pirma klientė. Kaip aš turiu pradėti žiūrėti į ją ir nuo ko aš pradedu skirstyti, ne? Nes atrodo, schema viena, galvų yra labai labai daug. Dėl to aš niekada nepergyvenu, dėl to, kad aš galiu parinkti schemą klientui visada, nors ir tą pačią. Bet man bus labai lengva dirbti su to klientu, man bus lengva išgauti gerą rezultatą, bet mano schema visą laiką yra pagal galvos taškus. Tad pirmieji galvos taškai, kurios mes turim su jumis surasti, tai yra aukščiausios smilkinio zonos. Aukščiausios, dešinė ir kairė zona. Taip?
Sekantis taškas, kad būtent suskirstyti dabar man ir atskirti viršų galvio zoną, mes ieškosim šitą tašką šitai. Perinam prie iš pakaušio zonos ir atrandam augimo tašką, augimo zoną, kur pradeda klientui augti plaukai. Kiekvienas turi tą virpetą, ne? Kiekvienas turi jį individualiai, pas kažką jisai labai žemai, kažkas turi judų, pasirinkit tas, kuris yra žemiau, kažkam jisai bus ne centrė, šonė, dešiniam, kairiam. Čia yra individualūs dalykai, kuriuos aš numatyti negaliu, bet visą laiką galiu jį surasti. Mano lėlė net ir tai turi tokį tašką, jisai čia. Tada mes leidžiamės 2 cm žemyn, taip, ir aš jau turiu šitą tašką, nuo kurios startuosiu. Nuo šio taško. Ir iš karto vedu pagal visus galvos apvalumus į smilkinio zoną. Vienas smilkinis, tai yra mano aukščiausias smilkinio taškas. Visą laiką stengitės apeiti visus galvos apvalumus, nes tai yra ypatingai svarbu. Dėjau, kaip pasilgau darbą. Neatšukuoti yra malonumas. Iš vienos pusės jūs galite, jeigu jums bus patogiau ir paprasčiau, prisegti vieną dalį. Paskui mes juos sujungsim kartu ir pereinam iš kitos pusės, jau turim centrinį tašką, galim eiti iš kito smilkinio. Iš kito aukščiausio smilkinio taško. Paskui šiam visą schemą vizualiai parodysiu ant lėlės, lygiai tą patį, ką mes turim. Aš atrinkau kitą dalį, kaip matot, visi apvalumai, aš viską apeinu, visą laiką jūsų skirimai turi būti švarūs. Ne vieną kartą gavo mano mokiniai tokių pastabų, kad nu, čiagi nekirpimas, koks skirtumas, kokie skirimai. Labai svarbu, nes jie neturi kabėti, jie neturi jums trukdyti dirbti su tą zoną, kurią jūs atsirinkote. Jūs turite turėti tą būtent sekciją, būtent tą vietą, kur jūs norite dirbti ir jums viskas turi padėti jūsų darbe. Tai visų pirma, jums padės jūsų skirimai, jūsų sklastymai, kaip jūs viską padarėte. Ar viską teisingai atlikote. Pataisyti tikrai neuždraudžiama, klientas nieko nemato, nejaučia, čia yra gan maloni procedūra. Logiška, kad bet kokiai technikai neturi būti riebaluota galva. Galva turi būti šviežiai išplauta tą pačią dieną, kai ir klientas ateina pas jūs. Jeigu net iš ryto išplovė galvą ir ateina vakare, aš vis tiek prašyčiau, kad bent jau nu, turi būti tiesiog švari galva. Tai yra labai labai svarbu. Viena sekcija, kurią mes jau paruošėm, mes turim gražiai susekti visą, kad mums netrukdytų, kad jinai niekur nepereitų. Prijungiam, kad laikytųsi. Tada perinam prie kitos dalies. Mano esmė suprasti, vėlgi, kliento galvos plokštumas, kad aš galėčiau įtalpinti į vieną foliją ir kitą foliją vienodai, ne? Kad turi būti 2 vienodi atstumai. Dėl to, kad mano folija turi ribotas galimybės, kaip ir jūsų, kaip ir kiekviena. Jeigu, pavyzdžiui, aš pasiimu folijos lapelę, jisai turi tam tikrą plotį. Plotis folijos yra gerai, bet dar yra labai svarbu, kad man kraštus, ne, užlenkti būtų patogu ir aišku, kad man būtų taip pat patogu dirbti su būtent tą plokštumą, kurią aš pasirinkau. Kad jeigu, pažiūrėkit, mūsų galvos linkis yra toks, aš dirbu iš vienos pusės, kitas kraštas jau kaba, ne, ir jau aš prie šaknų labai gerai prieiti negaliu. Tai dėl to mano tikslas yra va, pasirinkti, kad aš galėčiau tobulai prieiti prie tos vietos, kur dirbu. Kad aš galėčiau iš abiejų kraštų išgauti tos pačius atstumus, ne, kad viskas būtų labai labai gražiai prie pat galvos. Tai va toksai ir tikslas. Reiškiasi, tai gali būti pusė ausies, gali būti visas ausies ir taip toliau. Niekada nebijokit klientą pakilnuoti ant kėdės taip, kad jums būtų patogu dirbti. Aš suprantu, kad klientas kažkur irgi turi mums padėti, turi būti pagalbininkas, kada mes dirbam su jo galva. Šiek tiek paprašom pasilenkti, jeigu reikia, ne? Vieną pusę, kitą pusę. Vat, mano atveju aš dėjau iki pusės ausies, ne? Būna, kad kada
ausis žemiau. Čia vėlgi yra individualūs dalykai. Jeigu noriu, aš galiu šios zonos padalinti per pusę, iš vienos ir iš kitos pusės. Ir peršoku jas į priekį, kad jos man netrukdytų dirbti su apatinė pakaušio zona. Jūs neperkinkit, aš nedažysiu visos galvos, bet tiesiog kai kurios elementus, schemas, aš manau, kad tai yra labai svarbu parodyti, kad jums pavaizduoti, kaip čia dirbti. Dabar aš padarau taip, kad man būtų patogu, klientas, kaip matot, šiek tiek pasilinkė į priekį ir labai patogu, kai klientas žaidžia telefoną. Tai yra tikrai nuostabu. Jisai žaidžia, žiūri kažką ir man patogu dirbti. Šitą sekciją aš irgi galiu padalinti iš dviejų pusių, bet didžiausios sekcijos pas mane yra trys. Apatinės pakaušio zonos, tada smilkiniai kartu su centriniu ir virštiniu pakaušiu ir viršugalis. Viskas, kaip aš jums rodžiau ant schemos. Dalinu per pusę. Nu, lėlė neturi jau tokių apatinių pakaušio plaukų, ne, kaip turi klientas, bet klientas turi įvairias smulkias vietas ir taip toliau. Pavyzdžiui, jūs pasirinkote dabar techniką srogelis. Kai aš atšukuoju, aš turiu tvirtai ir stipriai prisegti, kad man netrukdytų darbui mano prisegta sekcija švariai. Pamatuoju savo plauko ilgį. Ir čia, kaip matot, man puikiai tiks trumpa folija. Kaip aš jums ir minėjau, galbūt apatiniam pakaušiu, galbūt šonuose, kažkur man tiks ir puikiai priliks. Aš laikau srovę tarp dviejų piršto sanarių. Reiškia, turim išmokti tokį žingsnį. Pabandykit dabar sujungti du pirštus tarpusavyje ir pajudinti, nejudant ties šito kauliuko, tiesiog šitai. Jeigu jums jie juda, reiškia, jūs puikiai atliksit techniką. Jeigu nejuda, turim pilnai laiko juos pramasažuoti, prasimankštinti, kad jie iki darbo pradžios mums jau sujudėtų. Dėl ko? Dėl to, kad mūsų du sanariai stipriausiai laiko srovę. Jeigu aš juos pasirinksiu šį čia, pradėsiu pūsti, iš šito šono būtinai kažkas nukrys ir jau bus netvarkingai negražu. Ir net ar srovom laikyti irgi labai patogu, nes būtent tokia srovas storis plotis pas jūs turi būti. Pasirinkau, pavyzdžiui, sruogavimo šukas. Atrenku, stipriai atidalinu vieną dalį nuo kitos. Ir dabar mano tikslas pridėti foliją. Tai galima daryti tokiu būdu, kaip darau aš. Aš tvirtai prispaudžiu, pasiimu teptuką ir, kaip ir žadėjau, rudas spalva kaukės, tai bus mano. Ir pradedu tepti nedideliu atstumu, tai yra vienas centimetras nuo šaknies daug maž. Matote, ne? Tada aš pratikau visą srovę. Sakykime, įsivaizduojam, kad galai buvo balinti. Tada mano tikslas ant balintų galų uždėti jau apsaugą. Tai gali būti kitas mišinys lengvesnis, jeigu ten yra dar kažkokių dėmių ir panašiai. Tai gali būti tiesiog kaukė. Aš tepu, kaip matot, baltą kaukę. Viskas. Kai jau mano plaukai prilypo, tada aš galiu grįžti su sausu jau šepetėliu. Dar šiek tiek nuimu, ne, kur man reikia, sujungimo vietą pasižiūriu. Grįžtu ir praeinu labai lengvai žingsniais prie šaknų. Jeigu jūs žinot, kad nelabai jūs dar gaudotės, nelabai jums išeina viskas taip idealiai tvarkingai, pasiimkit mažiausią švarų šepetėlį ir tiesiog šitą vietą ištušuokit, ne, prie pat šaknies. Nes čia turi būti daug miltelių. Kodėl? Todėl, kad šitoje zonoje milteliai gali pabėgti. O kai jie pabėgs, tuomet tada jie pabėgs kur? Iš šaknės. Jie išsistums iš folijos. Dabar labai svarbus sekantis žingsnis. Jų matosi, kur pas mane buvo dažyta baltai. Reiškia, šitą vietą aš turiu labiausiai. Žiūrėkit, jeigu aš dabar va taip sumesiu, reiškia, tą, ką aš norėjau apsaugoti, jau pateks ant tos vietos, kur yra dažai, milteliai ir taip toliau. Jokios apsaugos nebus. Tada aš turiu sujungti pradžiai tą vietą tarpusavėje, matot, tik tai tą baltą zoną, kur aš ant baltų uždėjau. Tada galiu dar kartą daryti iki pat šaknų.
Neprispaudžiu nei apačios, nei viršui, pasirenku savo srogos plotį ir būtent pagal srogos plotį aš uždarinėju dantukai spaudžiant ant šono folijos. Ir uždarau vokelį. Čia yra mano vokelis numeris vienas. Jeigu man reikia, aš galiu visą perėti, jeigu aš dirbu, sakykime, horizontaliom zonom. Taip, nesvarbu. Jeigu mano tikslas yra dirbti vertikaliai. Kaip matot, jau šitas atstumas man trukdo. Aš jį padarysiu taip, kad jisai man jokiais būdais netrukdytų dirbti. Aš turiu viską atsekti, kad dirbti švariai ir gražiai. Vertikaliai. Klientas lieka toj pačioj padėtyje, dar šiek tiek palenka galvą, dėl to, kad dirbant vertikaliai man irgi yra nepatogu. Aš atrenku savo srogą, vertikalią srogą. Ir jeigu jūs dirbat vertikaliai, jums iš karto bus reikalinga planšetė. Planšetė, ant kurios jūs dėsit foliją ir su tą srogą dirbsite. Kodėl? Todėl, kad planšetė, jeigu vertikaliai, jūs neišlaikysit folijos, ją nėra kur prispausti. Nėra. Reiškia, mes viską apšukuojam. Mes paruošiam foliją sekantį. Kaip matot, jau tas kraštelis yra. Aš jį nevyniuosiu į kitą pusę, nors šita pusė mano lieka blizgiau, šita matiškesnė. Man nėra absoliučiai jokio skirtumo. Aš noriu sutaupyti laiko. Taip? Dėl to aš dedu taip, kaip jau yra. Paruošiu savo planšetę, pasirenku šitą srogą. Vėl atskiriu. Prispaudžiu. Jeigu jūs nemokat prispausti va taip su pirštu, kad jums neužsidėti ten, kur nereikia, tada pasiimkit mažą sektuką ir apatinę srogą prisekit. Pavyzdžiui, va taip. Taip, kad jums laikytųsi. Jeigu artačias, tai bus artačias. Dabar kol kas srogas. Tada mes pridedam savo. Matot? Tvirtai prispaudžiu prie pat šaknės. Ir va tokioj nepatogioj padėtyj man dabar ypatingai nepatogu, dėl to, kad aš jums turiu nufilmuoti, kad jūs matytumėt. Aš pradėjau dirbti atstumu 1 cm nuo šaknės. Uodegą būtinai prilaikom, kad jinai neslystų. Tada, pavyzdžiui, vėl aš pasirenku savo baltą mišinį. Jeigu reikia, jūs galite visada už tos galiukus prispausti dar labiau planšetę. Ir tada mes einam link šaknų. Kai jau ant šaknų aš šiek tiek uždėjau produkto, tik tada aš galiu planšetę išimti. Niekur jie nepadedu, aš laikau ją ant delno. Ir tik tada užvynioju. Vėl užvynioju tik baltus galus. Arba tą vietą, kur man reikia izoliuoti. Tada iki šaknies. Folija turi sutapti. Vienas kraštas su kitu turi sutapti. Tai yra irgi svarbioji sąlyga. Nes daug kartų mačiau, kad lygtai viskas yra gerai. Lygtai viską atlieka teisingai, tvarkingai. Bet tuomet, ką daro, arba užlinkia foliją, arba nedalinkia tą foliją. Ir tada vėl būna problema. Aš šitą sekciją norėčiau pabaigti kartu su jumis. Kad jūs pamatytumėt, kad tai nėra labai baisi situacija, kai aš dirbu, tiesiog galbūt jūs kažką nematysite arba praleisit, bet aš jums parodysiu, kad greitai irgi galima įgauti, dirbant net be asistento. Tarp kitko, tokią dalyką, kaip foliją užlengti ant planšetės, jums gali padėti daryti tiesiog jūsų klientas. Aš pridedu, iš apačios dar ištraukiu srogą. Tepu. Čia yra antras mišinys, kur balta. Ištraukiu. Užlenkiu iki blondo, kur blond mano galai, kur aš izoliuoju, tada sekantis. Ir jau eina viskas į vertikalės.
mano klientė tyliai sėdi ir negali man nieko padėti, dėl to aš pati. Prispaudžiam stipriai prie galvos, laikom su savo pirštais. Aš tai pabandysiu atsisukti, kad jūs matytumėt labiau. Perėsiu tiesiog į kitą pusę. Ir viską, kai jūs jau suprantat, kaip jums reikia daryti, iš kurios pusės jūs stovit ir ką jūs darot, jums tuomet belieka tik tai viską gerai gražiai vynioti. Aš pabandysiu pereiti į kitą pusę, kad jūs labiausiai matytumėt, galbūt tai bus geriau šiek tiek. Jeigu man būtų nepatogu, bet jums geriau matytųsi. Sruogos žingsnis priklausys nuo pačių plaukų klientų. Plonį, storį arba normalus, kokią dizainą jūs norite išgauti. Ar reikia jums kiekvieną sruogą dažyti, o galbūt nereikia kiekvieną sruogą dažyti. Gal jūs tiesiog darot dizainą kas antrą sruogą, tai tuomet jūs vieną praleisit, kitą nudažysit. Tai tiesiog yra jūsų darbas, jūsų kūryba. Ką jūs sprendžiat, ką jūs darot. Toliau, kai vyniuoti foliją, jau čia yra ne kūryba, jau čia yra tikslus ir aiškus momentas, kaip padaryti. Aš prispaudžiu iš vienos pusės, iš kitos pusės, matote, iš apačios aš traukiu, kad mano sruogos būtų tvarkingai, stipriai, tvirtai prispaustos prie galvos. Jeigu šiek tiek važiuoja, pasiimat už galus, vėl prispaudžiat ir matot, kiek jūs atrandat dar vietos, kur nudažyti. Tiesiog rodyti, tai yra nepatogu. Kaip matot, aš ne kažkaip dalinu, o į kitos vietos, kur man reikalinga apsauga. Ir čia bus visuomet, kai man reikia. Galbūt aš tepsiu ir 3, ir 4 mišinius. Priklauso nuo to, kokia turiu situacija, kokia turiu spręsti problemą. Taip? Nu, dar keletas rogų, reisim prie kitos pusės. Čia yra sproginis darymas, tai išties lengvas ir greitas. Nesu ir ta, čia jums dar prisijungia kelios ir tikslus putimas. Galbūt jums išvis nereikės nei sprogelių, nei nieko, ant trubo šukosinos jūs norėsit padaryti blokų, kurie atrodo kaip sprogelis. Aš šiandien irgi jums noriu parodyti. Atstumas 1 cm nuo šaknų, įsivaizduojama kažkokia vieta, kur pas mus prasideda blondas ir reikalinga apsauga. Galbūt tai bus kaukė, galbūt tai bus kažkokie švelnesni milteliai, mišinys ir taip toliau. Prieinant prie pat šaknų. Ir vėl uždengiu iki baltos. Ir pagal sruogos plotę uždarau foliją. Na ir gaunasi pas mus va tos būtent vertikalios folijos. Kai klientė pakels galvą, jūs matot, kad jos vis eina daugiau ir daugiau į vertikalę. Dabar parodysiu jums AirTouch. Pavyzdžiui, dabar jau viena pusė, kita pusė priejau jau prie tos vietos, kur man reikia dirbti nuo smilkinto. Vėl mano klientas paleidžia galvą, kiek įmanoma, žemyn, kad man būtų paprasčiau dirbti. Taip pat apie smulkius sektukus. Nepalikit jų. Iš karto, kai jūs suviniojat foliją, iš karto traukit jos atgal. Taip? Dabar smulkiniai. Ne visada jums bus, kaip mano lėliai, taip vertikaliai, gal jums pirma bus reikės kažkaip tai apeiti tos kraštus taip, kaip plaukas auga. Čia yra normalu. Nežinau, ar mano lėliai pusės ar touch, bet tikiuosi, kad tai. Stabiliai laikom sruogą. Ten, kur laikom sruogą, ten iš karto gausis perėjimas mano blondo. Čia yra ne naujiena, čia yra paprastas dalykas bei sąlyga.
Fiena, nesvarbu, kokią jūs naudosit, nesvarbu, su kokiu jūs dirbsit. Fienas turi būti visiškai be karščio, išjungtas karštis ir vidutinės greitis. Pastatom fieną šiek tiek 45 laipsnių prie srovos, jungiam ir tiesiog laukiam. Iškinam srovę. Nu, mano lėlė nesipučia, išsistumė, klientams būna daugiau. Būna kam ir neišsipučia, tuomet galim pasirinkti kitas technikas. Yra ir vėlimai, yra ir įvairūs dalykai. Kai jūs išputėt, jūs turit matyti procentalį, kiek ko turit. Bet apie ir tą čia kalbėsim gyvose seminaruose. Aš skaitau, kad juos parodyti tiesiog vien tik ir tą čia klasikinį. Reikia dar padėti žmogui nustatyti, pastatyti ranką gražiai. Nu ir pavyzdžiui, dabar aš pasirinksiu spalvotą folį, nes jau mano ilgis ilgesnis jėgo. Ta, kokią turiu irgi, pasistengsiu supakuoti keletą vokelį. Su ilgesniu, sakykime, ilgį, taip, paskui prieisim prie ilgos lėlės, ten bus parodytas kitas finuandas. Čia jau, kadangi mano pasirinkimas spalvota folija ir aš turiu ir noriu matyti, kur aš pradėjau, kur aš pabaigiau, reiškia, aš visą laiką tepsiu kaip tik ant sidabrinės pusės, kraštelį atlenksiu atgal arba į priekį, kaip jau jums patogu, skirtumo absoliučiai taip pat nėra, skaitau. Gali būti į vidų, gali būti atgal, jokios reikšmės absoliučiai mano manimo šitie dalykai neturi. Jeigu dirbsit su planšetė, visada jūs atlenksit į atgal, jeigu dirbsit be planšetės, nes jeigu yra plaukai ne visai ilgi, aš labai dažnai dirbu be planšetės, nes man tai patogiau, bet jūs žiūrėkit kaip jums. Pavyzdžiui, be planšetės aš tiesiog prispaudžiu stipriai, laikau savo rankomis. Mano dialogas yra mano planšetė. Tiesiog planšetė tai yra vėl dalykas, kuris užima laiko. Žiūrėkit, čia specialiai aš pasirinkau, kad blondo pas mane yra daugiau. Tarkim. Tai aš vėl vinioju iki to blondo, vinioju iki šaknų. Uždarau, ištraukiu sektuką. Nieko sudėtingo nėra. Tik tai reikia išmokti gražiai vinioti foliją. Bet supratau, kad ją galima išmokti vinioti gražiai iš karto, pradedant darbą, permokinti save. Kai mano mokiniai po pirmos pamokos taip idealiai vinioju foliją, kad aš pati tiesiog nustebau. Čia ant lėlės parodyti beveik neišeina, bet kai kurių sluoksnių jinai turi. Aš prispaudžiu visada pirštų prie pat šaknies ir niekada nepridedu jokių sektuko, kad man sutaupyti laiko. Ir, pavyzdžiui, galiu lenkti foliją į vidų. Absoliučiai nieko, jokio skirtumo nėra. Mano dvi rankos abidvi dirba. Man šita linija, kai aš dirbu be planšetės, puikiausiai padeda pradėti nuo tos vietos, kur uždengta folija. Tipuojam pramišinį. Grįžtu prie šaknies. Atsargiai gražiai. Vėl, pavyzdžiui, tik tai ten, kur sudūrimas yra. Čia ir sakykime, jeigu jums ši folija yra per ilga, jūs galite ją dar kartą užlenkti, taip mes dirbsim ant ilgų plaukų, pavyzdžiui, iki pusės ir uždaryti kraštus. Ir tada jūsų vokelis tiesiog sutrumpėja. Aišku šitas dalykas. Dėkit širdutės, nes komentarai išjungti ir nematau, ką jūs man rašot. Tiesiog, kaip matot, folija mums leidžia galimybių. Taip, skirtingos galimybės. Dar kartą parodau, dėl to, kad negavau jūsų širdelės, o reiškiasi, nelabai supratot. Nu, kažkas suprato, jau matau. Gerai, parodysiu dar vieną.
Kodėl atsilinkia folija? Ane, irgi labai dažnas klausimas, kurį išgirstu, kodėl jinai atsilinkia, kai mes pradedam pūsti. O labai paprastai, todėl, kad jūs laikot feną ne 45 laipsnių kampu. Jūs turit pridėti feną, aš dabar va taip specialiai pastatysiu vėlę. Jeigu aš statau feną tiesiai, aš tiesiai pučiu į prieš tai foliją. Ane? Aš turiu palenkti 45 laipsnių kampu ir jungti jį. Pradeda važiuoti sluoksnį, fenas eina paskui sluoksnį arba iš vis niekur nevažiuoja, jeigu plaukai puikiai išsipučia. Suprantat? Važiuoju į priekį tik tuomet, kai noriu padėti, bet tik tai po sluoksnio, ne prieš jį. Aš nevažinėju ten atgal fenu. Aš jį pastačiau, mano sluoksnis išsipučia ir aš galiu padėti vertikaliai pastatęs feną, jam išsipūsti labiau. Ir viskas. Mes jokių lišnių, kaip sakyti, nedarom judesių. Šį kartą aš padedu net savo su ranka, nes sluoksnių čia nėra labai daug. Bet jeigu pasižiūrėti dabar, kodėl ta technika mylimiausia, kodėl mes ją mylim, dėl to, kad sluoksnis, kurį aš išsipučiau, nu, 50-50 laipsnių galimas, procentų atsiprašau, reiškia, tiek aš turėsiu blondo ir tiek aš turėsiu natūralių. Susijungs, jie man duos labai gražų reljefą ir būtent nuo šios vietos, kur yra sluoksnis trumpesnis, prasidės vientisas blondas, ko neįmanoma išgauti, kai mes dirbam su sruogelėmis. Nu, pasibaigė folija, aš pasakau, tai šiuo dar vieną ir eisim prie kito varianto. Atjungiu vieną sluoksnį nuo kito, arčiau pastatau ranką, jeigu dirbu be planšetės, prispaudžiu stipriai prie šaknų tiek, kiek įmanoma. Ar įmanoma prispausti prie šaknų, jūs pamatysit, žiūrint, kokią plotį pasirinksit, kokią žingsnį pasirinksit, nes būna atveju, kai pasirenka per storą srogą, arti prie šaknų prieiti neįmanoma. Net jeigu yra plaukai klientė, sakykime, plonė, ir jūsų tikslas buvo labai arti šaknų prieiti. Reiškia, jis turi žingsnį pasirinkti mažesnį. Tai yra 0,3-0,5 cm. Čia darbus su arta. Sruogelės lygiai tas pats. Lygiai tas pats. Toliau baltas. Mišinukas, ane, įsivaizduojama kažkokia mano kaukė ir panašiai. Ko su jumis kalbėjom, jau nuvažiavo mano folija, aš ją galiu pritraukti. Ir viskas, taip uždaro. Kaip matot, visur turite atkreipti dėmesį į visus absoliučiai niuansus, į visus dalykus. Aš neprispaudžiu krašto, aš neprispaudžiu jį viršuje ir užlenkiu. Kodėl kartais gaunasi daugiau trapecija? Todėl, kad jūs, jeigu turi smulkę srogą ir pakankamai storą plauką, tai be abejo jums patogiau, kad būtų daugiau vietos folija išviesintis, ane? Čia irgi nuo to priklauso. Kodėl trapecija, kodėl ne trapecija. Ir toliau mes einam pusiau palenkus galvą, perinam, sakykime, prie visos tos vietos iki pat centro ir tada mums belieka viršugalis. Aš viršugalį taip pat parodysiu, kaip aš atidalinu, kad jau būtų viskas aišku ir būtų visiems ramu. Ant lėlės su ilgais plaukais aš parodysiu hentačio variaciją ir kaip aš būtent ją užvinioju. Tai yra mano variantas, ane, kaip dirbti su folija. Atrenkam vieną dalį nuo kito. Vėl mano sluoksnis trumpesnis, aš save patikrinu, ane, ką aš išgaunu, ką aš gavau. Folija, aišku, reikia ir logiškiau iš karto prikarpyti tiek, kiek jums reikia. Arba vėlgi prašyti to savo nuostabaus kliento, kuris iš karto turės užsiėmimą kartu su jumis. Visi absoliučiai plaukai. Jokių va tokių viniojimų aš nedarau, visi tiesus. Dėl to, kad geriau šviesimėsi, dėl to, kad tvarkingiau viskas atrodo ir panašiai.
Dar kartą užlinkiu iki pat galo, jeigu man folija būtų per ilga, aš ją užlinkiu iki pusės. Bet čia tokiam variantui tikrai viskas normaliai su ta folija, bet jeigu būtų ilgesni plaukai, va, ant sekančios linijos aš parodysiu, mes tada galim juos suvinioti kitaip. Ir vėlgi, klientus galva kaip pakelia, ne, mes matom, kad mes einam vis daugiau vertikaliai. Kaip dabar su viršugalviu? Įsivaizduojam vėl, kad mes pabaigėm. Aš šiek tiek žemiau dabar tą lėlę, kad jūs matytumėt. Turim viršugalvį ir vizualiai dalinam jį į tris dalis. Taip? Tad vieną trečdalį, ne per pusę, ne kažkaip kitaip. Mes dalinam jį į tris vizualios zonos. Reiškia, mes turim atidalinti vieną trečdalį. Kada mes atidalinam vieną trečdalį, ne visada pas jūs kažkur kažkokie bus sutapimai ant schemos. Jų gali būti tiesiog nebūti. Tada jau jums iš vis tampa po vertikalės dirbti labai patogu, be galo patogu. Ir jūs pradedat eiti diagonaliai. Kad dirbti diagonaliai, jūs turite stovėti prieš savo srogą, kaip dabar stoviu aš. Taip pat kaip ir kirpimuose. Nieko sudėtingo nėra. Tiesiog gražiai atsegiam. Ir galim tęsti, nežinau, srogelis, kaip bus, arba vėlgi tas pats ertačias, arba dar kažkas. Tiesiog pasirinkit kažkokią techniką skirtingom sekcijom. Jūs galit maišyti technikas, bet pasirinkit visada ne daugiau dviejų, nu maks trijų, bet čia ir tai jau bus šiek tiek galbūt per daug. Nu, jeigu skaityti, kad pavyzdžiui, patinė pakaušio zona jūs pabaigit vien tik su srogelėmis, kad sutaupyti laiko, tada yra gerai. Jeigu jūs padarėte apačioje ir tačio viršų srogelės, nu, šiek tiek logikos mažai matau, ne? Bet jeigu nemokat dirbti su ir tačio, vis tiek padarykit bent jau viršugaliui keletą zonų su ir tačio. Smilkiniai, pavyzdžiui, ne, kad pamatytumėt atidengimą. Ir va taip, lygiai taip pat jūs einat, pasirinku savo diagonalę, ne savo, o kem 5 laipsnių. Savos nereikia čia. Nes diagonalės būna skirtingos. Ir judat toliau. Parodysiu dar paskutinį tą kampelį, kaip jį užbaigti. Patraukiam srogą iš apačios. Va čia aš jį traukiu. Tuoj, kai mes šitą lėlę pabaigsim, aš jumsiu komentarus, kad su jumis bendraute, kad kažką matyti, išgirsti, kad jum atsakyti į klausimus. Ar jūs viską puikiai suprantate, tada perėsim prie kitų variantų. Matot, parodyti, kaip dirbti galima, bet, sakykime, su AirTouch dažymu, aš tikrai manau, kad AirTouch dažymas, koloristika, ne tik teorija, o ir kitus niuansus, kaip jūs dirbate, kaip jūs turite sutepti, čia turim aiškinti vis tiek ne per tos dalykus, ne per online, o tiesiog gyvai susitikę, nes jeigu kažkam pakanka teorijos, viskas yra gerai. Jeigu kažkam teorijos nepakanka, ir jums norisi, kad jums meistras padėtų, parodytų, pastatytų, ne, pavaizdų, būtų šalia. Ir tuomet jums reikalingi mokymai offline, tai yra ne online, o tiesioginiai. Ir aš tikiuosi, kad greitai juos paleis ir mes galėsim puikiai džiaugtis. Matot, per trumpą foliją pasirinkau ir jau nėra gerai, bet nesvarbu. Čia aš tiesiog jums rodau, turiu mokinti teisingai, o pati čia parodžiau, kaip nereikia daryti, ne? Gerai. Įsivaizduojam, kad mes pabaigėm iki tam tikro taško. Įsivaizduokit, kad aš kiekvieną diagonalį parinkdama, kiekvieną einu vieną srogą, sekantį srogą. Mano diagonalė niekur nenukreips, tai jinai tokia pati, kaip ir dabar, kaip ir pradžioje. Ir aš dėjau iki tam tikro kampo. Kai dėjau į tam tikro kampo, aš viską
užbaigiu iš vienų kampų vieną sraugą, jinai jau galima sakyti, kad jau ne visai diagonaliai išsitiesina. Ir sekanti, kurie eis iki šio skyrimo. Tada jūs suprasit, kaip čia viskas matosi. Kaip jūs pabaigėt. Tada mes pereinam prie veido, prie frontalinės zonos, visiškai ištiesinam klientui galvą, dalinam per pusę ir nesvarbu, kaip klientas nešioja plaukus, jeigu mes dirbam su artačiu, per pusę, tai yra nosies centras. Ir einam iš vienos pusės diagonaliai ir iš kitos pusės taip pat diagonaliai. Kai mes pabaigsim ir išgausim čia kampą, trikampį, jį irgi užbaigsim iš bet kurio taško, tarsi kaip vaiduokliu. Taip? Tarsi vaiduokliu. Gerai, dabar įjungiu komentarus ir jūs man sakot. Klausimai jūsų. Ar turit klausimų, ar viskas aišku ir galim tęsti toliau? Sveiki, Ramune. Viską matot, viskas aiškiai, ar ne? Nu, parašykit ką nors, kol įjungti komentarai. Suprantat, puikiai. Aha, kur tokią planšetę galima nusipirkti? Aš turiu šiaip įvairių planšečių ir tikrai nėra skirtumo, kokią. Ačiū, Neringa. Kas pavėlavo prisijungti, tikrai nepergyvinkit, aš išsaugosiu, pasistengsiu išsaugoti šį įrašą, jeigu man leis. Laivas tikiuosi liks ir aš jį padėsiu, įdėsiu į savo YouTube'ą. Bet šiek tiek, aišku, prarandama kokybė ir panašiai. Kodėl negalima iškišti plaukų galiukus? Labai geras klausimas, supratau. Labai gražiai atrodote. Ačiū labai, Jelena. Biški įdėgis. Taip. Filtrus išjungti. Galima, o kaip juos išjungti? Jie man savaime nusistatė. Kur paimti? O ką daryti, jei galai blanduoti? Aš jums parodžiau, jeigu galai blanduoti, viskas tvarkoj. Padėkit išjungti filtrą. Neišsijungia. Nu ir gerai, tegu lieka. Būsiu graži. Taip, reiškiasi taip. Jeigu mes... Dabar nuo pat pradžios. Planšetis. Planšetis aš turiu skirtingos. Šitą pati ilgiausia. Man padovanojo Aleksandras Klimenko, kai buvo Lietuvoje. Kitą tokią pat aš pas jį įsigijau, nupirkau. Mūsų mokina užlinkimą į išorę ir prispausti prie galvos. O jei tik šaknų reikia. Gerai, visus atsakymus, ką dabar gavau, parodysiu, viską paaiškinsiu. Dabar žiūrėkit, tokios ilgos planšetės mačiau pas Klimazon. Jeigu Lietuvoje, man atrodo, turi Rasą Budrikienį. Kad jinai skaidri, man tikrai faina, man tikrai patogu dirbti. Tokia planšetė mažesnė, aš pirkau Lebio Estetik. Vat būtent tokia mažytė, man iš tiesų jinai labai patinka, labai patogi, aš labai ją myliu. Ir, bet galima išpjausti, jeigu kažkam reikia tokio ilgio, galima išpjausti tiesiog iš organinės stiklų, bet jinai, matot, turi tokį įlinkį iš vienos pusės, kurį aš niekada nesinaudoju ir naudojusi tik tai šitų kraštų, kad galėčiau kuo arčiau prieiti prie galvos. Tad reikia paklausti Jelienos Vasarinės, aš manau, kad jinai Lietuvoje dirba su Lebio Estetiku ir paklausti, ar yra pas juos tokių paliečių. Taip, toliau. Aš turiu tokią palietę, kurią irgi labai mėgstu dirbti, ypač kai dirbu su balajašnai, turi rankiną, čia yra mūsų švarskopo produktas, dalykas. Bet šiaip, merginos, tokie dalykai kaip planšetės, užeikite AliExpress'e tikrai rasit. Dėl to, kad, pavyzdžiui, dabar net nevežu šūko, nes rogeliniam dažymui, dėl to, kad aš šūkos pirkau iš Rusijos ir jos man labai brangiai apsijo, aš beveik ant jų nieko neužsidirbau. Muitas, siuntimas ir taip toliau. Dabar pasirodo, kad jų AliExpress'e tikrai pilna. Aš iš vis iš tokių dalykų net nebandau uždirbti ir kažką apgauti. Tad tokius dalykus, ypač tokias planšetės, paieškokite AliExpress'e. Dabar yra laiko. Pats laikas užsakyti, sulaukti ir į darbą grįžti su tom planšetėm. Tikrai, jeigu aš rasiu AliExpress'e tokių vat, dalykų įdomių, aš su jumis pasidalinsiu savo stories. Dabar ką daryti, jeigu blonduoti galai?
blonduoti, turim juos uždengti, turim juos apsisaugoti. Kaip matote, aš rodau, kaip tą foliją suvinioti, kad viskas būtų, ne? Dabar kokios kaukės aš čia buvau ant galų. Jūs žinot, kad aš be galo mėgdavau profesionalio kaukę, visiems ją išgyriau per savo seminarus, nes jinai man tikrai buvo tobula pagal sudėtį, kvapą, konsistenciją, kaip jinai puikiausiai maišosi su įvairiais mišiniais ir jinai dingo. Dingo absoliučiai, tad dabar, ką aš jums parodysiu, dabar aš taip pat Švarcko kosmetikoje, su kuria aš dirbu, kurią aš mėgstu, kurios su technologija, ir pasirinkau ją ir tikrai su ją lygsiu, nes man tobula viską, ką išleidžia Švarcko Professional, dėl to, kad jie eina taip pat mano linkme, jie eina visą laiką kojant su tendencijomis. Ir čia ne reklama, aš tiesiog tikrai myliu ir dėvinu šį brandą. Būtent dėl to, man atrodo, su juo dirba Vladimir Sarbašev, kuris savo būtent akademijai pasirinko geriausius dažus Švarcko, po kurį turi viską. Su jais dirba Pavel Šef. Ir, nu, aplamai, labai labai daug stilistų, Danila Božič, ne, irgi taip pat yra Švarcko ambasadorius ir dirba su jais, dėl to, kad mes turim absoliučiai viską. Dabar kokias kaukės galima tepti? Jeigu šaknim, naudoju tik dvi trumpas folgas. Aš apie šaknis supratau jūsų klausimą, taip pat atsakysiu. Dabar žiūrėkit, vieną kaukę, kurioje yra dukterinės Švarcko įmonės Indola, taip, tai yra Act Now produktas, jos būna didelis, aš tiesiog atnešiau mažiukus, kad man būtų patogu jums rodyti. Tai yra Repair kaukė, Repair kaukė. Tobulos konsistencijos, nuostabiai veikia absoliučiai su viskuo, nes ne visos kaukės gali susimaišyti, sakykime, su milteliu įvairiais mišiniais, taip, dėl to būtent šita kaukė. Ir antra kaukė, kurie dar turi stipresnį, sakyčiau, gydomoji efektą, bet tada su milteliais sumaišius ją, jinai nebus nelabai stipriai, ta prasme, šviesins, ne, bet tikrai kai kuriais atvejais gera, pamėginkit irgi. Tai yra Mad About Kurus kaukė, Švarcko Professional, žalia, didelis indelis, 500 ml ar 750, nepamenu. Bet nors jinai parašyta garbanė, bet jinai tikrai turi vienintelį tokią kaukę, kurią turi maitinantį poveikį, ne? Nes čia yra gausų visokių gerųjų ingredientų. Tikrai, kaukės įkelsiu šiandien į story, tikrai nesimato užrašų, aš viską jums įkelsiu. Ačiū. Dabar, kas liečia, kodėlgi mes nedarom į šoną? Labai svarbus klausimas, labai geras klausimas ir labai geras dalykas. Ir ačiū, kad jūs mane klausėt. Aš dabar kol kas su komentarais, kad jūs suprastumėt, čia tikrai nieko sudėtingo nerodysiu, aš tik tai parodysiu, kodėl aš nepermetu į šoną, kaip mokino kitose mokyklose ir galima naudoti tuomet trumpas folijas. O paskui atsakysiu klausimą apie šaknis. Mergaitės, aš supratau, kad jūs nematot kaukio pavadinimą, iš karto po mūsų laivo aš įkelsiu kaukės į stories ir ar ant galų dedame tik kaukę, ar kartu su milteliu ir siroksidantu. Nu, taigi, kaip ir sakiau, aš negaliu jums dabar parodyti, nes lėlė mano yra vien spalvė. Būna situacijų, kad man reikia ir milteliu, ir kaukės. Kodėl? Todėl, kad dar yra dėmes ant galų, dar jie nedabalinti, dar jie yra nedašviesinti, ir mano klientė pageidauja šviesesnio rezultato, jeigu leidžia jos plaukai, jos plaukų kokybė, tepti ant galų miltelių su kažkokiais priemaišiais, sakykime, su kaukė. Tada viskas tvarku ir aš galiu tikrai drąsiai dirbti, bet šis mišinys su kaukė bus žinoma daug švelnesnis, negu tiesiog klasikiniai milteliai su aktyvatoriumi. Net ir su 2-3 procentais. Jeigu galai blond, kurie man jau tenkina, arba jų kokybė yra bloga ir aš norėčiau jos tiesiog apsaugoti, kaukį maišyti su milteliais bei oksidantu. Ne, su oksidantu, tai yra soft gamažas. Aš dalinausi šitą formulę, tikrai, bet jeigu norėsite, aš priminsiu. Aš maišau vieną dalį milteliai, 3 dalis 3 procentų aktyvatorium. Aš mėgstu labai soft gamažą gaminti su mūsų Igora Vario Blond Super Plus milteliais, balti milteliai, bet mėlyna dėžutė. Ir taip aš naudoju kitokio proteinus ir jie man yra labai geri. Tikrai jie man labai patinka, galima į taip pat įmaišyti. Ir tuomet viena dalis milteliai, 3 dalis aktyvatoriaus
ir iš karto kaukė vieną dalis. Sakykime, 30 gramų miltelių, 90 gramų aktyvatoriaus mažiausio, kokią turite prie šių būtent miltelių, ir taip pat 30 gramų kaukės. Kaukė turi būti tokia, kuria susimaišo. Aš jums parodžiau tos kaukės, kurios puikiausiai maišosi. Jeigu jūs po tokio mišinio gavot varškės konsistenciją, jau netinkama darbo, jums jau atsisloksnevė atskirai vanduo ir atskirai jūsų kažkoks gaminys. Ne? Taip neturi būti. Turi būti vientisa, gera konsistencija. Viskas, aš išjungiu mergaitės komentarus. Parodysiu dabar jums, kodėl aš nedirbu taip, kaip old school mokino. Nu, aišku, žinoma, pradėjau galbūt ir nuo to, bet kažkaip man iškart nepatiko šis variantas. Dabar aš jums parodysiu. Visų pirma, galbūt tai yra ir įprotis, bet tada jūsų sroga tiesiog paslinks į priekį. Pavyzdžiui, nesvarbu, jūs padarėt air touch, jūs padarėt, nežinau ką, srogėlis jums būna. Gerai, nerandu šuko, aš padarysiu aštuonetukus. Jūs tuomet galbūt labiau pamatysit. Pavyzdžiui, įstatau šukas ir tiesiog vienioju aštuonetus. Ilgiau užtrunka tikrai negu su tom šukom stebuklingo mane, bet piešinys irgi gražus labai gaunasi. Gerai, paimam tokią srogą. Ir dabar mano tikslas buvo atidažyti kažkokias tokias šaknis, ane, pavaizduotos. Be galo džiaugiuosi šios staliukų lėša asistentai. Kas daug dažo, tikrai verta įsigyti. Taip, prispaudžiam. Nudažom kažkokią ten dalį, sakykime, man reikėtų iki pusės. Ir tada galiukus į šoną, iš karto mano sroga į šoną. Šita dalis nedasidažys, šita irgi neaišku, kas bus. Ir aš ją užlinkiu. Užlinkiu. O tada nusprendžiau, kad mano, sakykime, dažymas, airtačias arba dar kažkas būtų gražus ir man reikia, sakykime, tarpinius sluoksnius protonuoti. Aš pradedu jūs tonuoti apatinius sluoksnius, sakykime, tamsesnė spalva ir būtinai galiukai įsimerkia į tą, ką aš darau, o ne į tos tonavimo dažus. Tuomet šitie galai, kai aš juos išvinioju, jie būna tamsus, šita dalis balta ir gaunasi murzinumas ant galvos. Ir, aišku, šita dalis irgi sunkiai išveisinosi dėl to, kad mato, aš atlenkiau jinai šonė. O mūsų sroga kaip turi būti? Gražiai. Gražiai turi būti išdėta ant mano popieriaus, net jeigu aš neketinu tonuoti tarpus. Dėl to, kad man nuo šaknies turi būti visur vienodas piešinys ir vienodas miltelių kiekis išskyrus šaknų zoną. Šaknų zoną jų turi būti šiek tiek mažiau. Tada aš turiu būti garantuota, kad viskas yra gerai. Jeigu aš jūs tik palinkiu į šoną, jau šiek tiek nusibraukė milteliai ir tada jūs tikrai neišgaunat gražos rezultato, kuriuose esat 500% arba 1000% patenkinti savo darbo rezultatų. Būtent dėl to aš taip nemokinu savo mokinius ir savo studentus ir savo kolegų niekada nerodau to, ko nedarau pati. O taip aš niekada nedarau. Būtent dėl to, net kai man reikia dažyti, sakykime, airtačio arba srogelėmis, ne visą galvą, aš vis tiek viską tvarkingai įvinioju į to ilgio foliją, kokia reikalinga, nes neseniai prieš karantiną aš kaip tik turėjau tokią darbą, kur buvo va tokios šaknis ir va tokio ilgio plaukai iki tikrai lemens. Ir aš tokią dalį šaknų dažydavau su milteliais, o visą ilgį tepiau tiesiog su kaukė arba paprasčiausiu kondicionieriumi jau ne dėl apsaugos, o kad jisai priliptų į foliją ir man galėtų tvarkingai padėtų užbaigti mano darbą. Nu, dėja, plaukų neapkirpsi klientui, ne, čia ne jo pagrindinės noras, būtent dėl to taip elgiuosi, taip kaip galiu. Dabar aš jums parodysiu ant trumpos lėlės. Trumpų plaukų, ta prasme, ne trumpos lėlės, ant trumpų plaukų parodysiu jums, kaip mes darysime irgi jai dažymą. Labai dažnai būna, kad trumpas kirpimas ir iš mūsų reikalaujama irgi kažkokio dizaino, galbūt priekės, rogų ir panašiai. Mums gali padėti tiesiog klasikinės vertikalės. Jūs galite išmėginti šį variantą, išgausit tikrai paprasčiausia, gražiausia dažyma, paprastai atliekama,
Ir aš tikrai ne vieną kartą taip dažiau ir dažau ir dažysiu. Galima nerinkti jokių sruogų, pasirinkti tiesiog diagonalės 40 laipsnių ir panašiai. Pasirinkti sruogą, ane? Vieną sruogą nudažom, sakykim, dažais, kitą praleidžiam, vieną nudažom, ištiesa, be jokių sruogelių, aš jums parodysiu. Dabar. Tiesiog vertikalės, jeigu į vieną pusę ir į kitą pusę, jūs išgausit šiek tiek skirtingą raštą, bet rezultate vaizdas bus, kaip ant mano lėlės šitos violetinės sruogos su... Kaip ant mano lės bus su kažkokiu tokiu dizainu. Tai dabar mes, jeigu renkamės vertikaliai, galima į smilkinius įdėti, į grifką, kur norėsim. Vertikalę, pasiimam ploną srogytę ir ją visą ištiesai dažom. Nežinau, man atrodo, kad jūs irgi žinot kokį variantą. Visą iš tiesai, matot, aš jokių sruogų nerinkau. Ir tada žiūrėkit, jeigu mano folija yra tokia, kad man nieko nereikia apsaugoti, aš galiu ją perlenkti visiškai iki pat viršaus, bet norėčiau, kad jie būtų trumpesnė, ne, pavyzdžiui, man reikia šaknį dar atidažyti. Ir tada dar per pusę, čia irgi yra vienas iš variantų folijos viniojimo. Tiesiog jūs patys pasirinkate. Ir būtent tokią variantą galbūt aš pasirinkčiau, jeigu atidažyčiau šaknis. Tai yra per pusę ir dar per pusę. Ane? Sekantį, aš praleidau srogą, matot, tiesiog ją praleidžiu, paliekant tą pačią diagonalę. Čia yra dizainas. Galima daugiau, jeigu jūs norit smulkiau, galima daugiau tiesiog palikti. Čia iš vis labai greit gaunasi, 1, 2, 3 ir jūs gaunat visą dizainą ant trumpų plaukų. Tada sekantį atrinkau. Rezultate, kai jūs išimsit ir plaukai sukris vėl į savo plokštumas, jūs matysit kitokį dizainą. Kaip srogelis. Uždedam ir vėl visą dažymą. Aš dar kartą parodysiu ir pereisim prie ilgaplaukės lėlės. Tada aš galėsiu ramiai atsisėsti, kai parodysiu jums dar keletą folijų variantų. Ir taip pat primenu jums apie namų darbą, kas nori gauti dovanas. Tai yra Framart teptukai ir folijos. Tiems, kas man pirmieji atsiūs pagal mano schemą, kurią aš jums rodžiu, visą galvą suviniota folijai. Per pusę, visą foliją per pusę, bet kad jinai neslystų, aš ją dar lankstau per pusę, ane, ir dainu iki pat šaknų, mano folijos kraštai sutampa ir iš vienos ir iš kitos pusės, ir aš jos užlenkiu pagal srogos plotę. Pirštais apačios neprispaudžiu. Suprantat? Ir va taip galima eiti diagonaliais skirimais, perėti, pavyzdžiui, smilkinius įdėti dizainą į grifko zoną ir panašiai. Diagonalė mums irgi duoda srogelinį efektą. Nu ir dabar ilga lėlė, ilgais plaukais, patys ilgiausiai mano klientės šiandien dieną plaukai. Aš parodysiu, kaip su tokia lėlė dirbti, su tokia lėlė, su tokia galva, su tokiu plaukų ilgiu dirbti, jeigu jums irgi reikia dažyti airtouch, srogelės ir panašiai. Va čia aš paruošiu turbūt tokiam klientui, folijas kas kartą einant prie schemos, nes apatinis pakaušis bus tikrai plaukas trumpesnis negu, pavyzdžiui, viršugalvėje, ne? Ilgis, suprantat? Dėl to, kad nuo pakaušio jie trumpesni. Ruoškit kol kas klausimus, nes mes greit pabaigsim ir turėsim su jumis pakankamai laiko pabendrauti, kad pasidalinčiau kažkokius priemonės, receptus, nežinau, padėčiau kiek įmanoma daugiau jums. Ir taip pat rašykite temos, kurios jums bus įdomios ir aktualios, kokių dar nemokamų laivų karantino metu jums padaryti. Pavyzdžiui, va toks ilgis, ne, toks ilgas ilgis, pažiūrėkit, net. Ir aš turiu paruošti jai foliją.
tinka, puikiai telpa. Tai padarysiu keletą tokių folijų. Ir dar kas vakar dalyvavo Švarsko seminare Blotny ir negalėjo prisijungti dėl to, kad jau buvo pasiektas didžiulis žmonių kiekis vienam seminare. Iš karto perspėjau, kad seminaras bus būtinai, teiraukitės pas vadybininką. Seminaras apie naujus Blotny produktus bus vasario 9 dieną, vesiu aš 12 valandą. Kaip gauti Zoom kodą, teiraukitės pas savo vadybininkus. O aš noriu parodyti tos produktus, apie kuriuos vakar pasakojau ir kuriuos mes turim, tai yra atsinaujinę Blotny. Mes turim dabar Rich Blotny šampūną, kurį aš mėgstu, su kuriais aš dirbu su blondinėmis, po miltelių, dažymu ir taip toliau. Tikrai number one šampūnas. Ir taip pat Light yra toksai pat pusantro litro, o anksčiau mes turėjom kaukės irgi iš Blotny ir atskirai Potion. Tai šiandien dieną naujoj kaukiai jums nereikalingas bus Potion. Mes turim dvi kaukės, tai yra Rich ir Light ir taip pat kondicionierių. Juose jau yra įdėtas tam tikras kiekis to Potion, tad jūs tiesiog įmat kaukę, paprasčiau ir naudojat. Visur yra ženkliukas Bond Creator System tam kad sukurti naujus saitus plauko plošto viduje. Gerai, pasiimam vėl lėlę. Ir va dabar, kai yra toks ilgis, man tikrai bus reikalinga planšetė. Be planšetės aš jau tokią darbą tikrai neatlikčiau ir net nedrįščiau daryti. Dėl to darbas su ilgais plaukais reikalauja laiko, dar daugiau kropštumo, jis visą laiką reikalingas mums tas kropštumas ir mes turim mėgti tai, ką darom. Bet svarbiausia, kad mes turim pasiruošti tokiam darbui. Žinoti, kad jis truks ilgai dėl to, kad dėl plauko ilgio bus ilgiau tepama ir panašiai. Tai dabar man reikalinga pati ilgiausia planšetė, kokia yra, bet aš jums parodysiu, ką aš darau, jeigu man trūksta ilgio. Pradžiai mes turim sutepti vėl centimetrą nuo šaknies. Toliau foliją galim palikti, ne, bet su mūsų planšetė judam. Matėt, kad aš palikau foliją vietoj, o su planšetė aš galiu judėti į vieną pusę ir atgal. Visur man ten, kur aš tepu, eina planšetė. Aš galiu grįžti vėl dabar į šaknis ir vėl grįžtų mano planšetė iš apačios. Matot? Dabar. Kaip mes čia elgiamės? Jeigu mes vėl kažką dažiam skirtingomis dalimis, mes taip pat galim izoliuoti tas vietas. Pavyzdžiui, šitaip aš noriu izoliuoti, ne iki tiek, jeigu man reikėjo, tada dar tiek. Ir jeigu man reikia, aš galiu dar kartą sulenkti per pusę. Jūs tiesiog lenkat taip, kad jums būtų patogu dirbti. Ir laikau tik už šonus. Matot, ant kiek sutrumpėjo mano šis vokelis. Tai buvo į trys dalis, į skirtingos, tiesiog įsiminkit, kaip jums geriau yra dirbti. Vokelis gausis gan toksai storas, ane? Bet jisai bus trumpas, panašiai kaip ant mūsų trumpos arba vidutinio ilgio plaukų galvos. Dar kartą parodau. Darbas su planšetė ir folija. Bet kaip matot, aš viską izoliavau į tą vokelį, jokie šonai nekaba. Ir man tai yra labai labai svarbu, kad jie nekabėtų, kad jie visi plaukai būtų izoliuoti. Ir nesvarbu, dažodžiu, aš ar tik tepuosiu su kauke. Jau tokius plaukus be planšetės nudažyti tikrai neišės. Dar kartą parodau. Prispaudžiu stipriai prie šaknų, pradedu tepti žemiau nuo šaknies, išnaudoju beveik savo visą produktą, tik tada grįžtu su nedideliu kiekiu produktų prie pat šaknų. Plaukus visus išdėliojau, dabar važiuoju su savo planšetė žemyn, matot, jau prie šaknų man juda viskas, bet man stabiliai laikosi sruoga čia. Visą ilgį aš gražiai sutikau,
Atkreipkit dėmesį, aš niekada netepu vat šitai. Jeigu aš tepčiau šitai, atsirastų dryžiai, ne horizontalūs. Jeigu jūs jau matot tokią piešinį, iš karto sustabdykit save, pasižiūrėkit, ką jūs išgaunat. Nes aš laikau vertikaliai ir visą laiką viską tolygiai ištepu. Lenku, jeigu man reikėtų, ane, jeigu man vienodas viskas, aš galiu per pusę ir dar per pusę ir dar iki pusės. Jeigu man reikia kažko izoliuoti, aš izoliuoju, sakykime, iki tiek. Jeigu noriu, galiu sulenkti dar iki pat šaknies, o galiu sulenkti iki pusės. Daro taip, kaip jums yra patogu, žiūrint, koks plauko ilgis. Ir kad jums visur būtų viskas vienodai ir patogu dirbti. Suprantat, vienas vokelis aš jį sutipiau iki pat, sulinkiau iki pat pat šaknų, o čia aš sujungiau per pusę. Taip? Ir toksai irgi variantas yra ir jisai gali būti. Dabar parodysiu jums hantač, kaip galima dirbti su hantač, kas nebuvo mano seminaruose. Ekspres technikų seminare aš rodau tokį užlinkimą savo folijos, nu, bet ant vienos folijos parodysiu, galbūt jūs irgi dirbat su hantačiu ir jums atsipučia vokelis ir nebeina jį sudėlioti. Visų pirma, pamename, ne, kad mums reikia atskirti sruogą su aukštų zigzagų, tada išgaunam platesnį sruogą. Iš tos srogos mes kažką arba išpučiam, arba išimam ir panašiai, ir gaunasi irgi pas mus toksai hantač. Ne? Aš paimsiu iš karto visuolį, aš jums parodysiu, kaip sudėsiu. Ne? Ir galėsim grįžti prie komentarų, aš atsisėsiu ir tuomet galėsim pabendrauti. Ko dar neparodžiau, ko dar pamiršau. Karantinas visus veikia, aš irgi galiu kažką primiršti. Sakykite, ne, tai jau šitaip ir man reikia uždėti foliją. Uždėjau foliją vieną iš apačios, sutipiau taip tiek, kiek man reikia. Dar planuoju padaryti vieną seminarą, bet jisai bus Zoom platforma, absoliučiai nemokamas, kas norės, galės jungtis į jį. Tai bus seminaras apie aplamai madas, kaip jos perėjo per tos dažymus visus, aš kažkada jį vedžiau, be jisai neparodomasis, jisai daugiau teorinis. Jeigu norėsit irgi rašyti, būtinai pavėsiu. Parodysiu skirtumą tarp tai, ombre, įvairių tų dažymų, ne, dim out, kad, nu, jums būtų tiesiog aišku. Dabar žiūrėkit, viršutinė sroga hantačia aš dedu, kiek įmanoma, aukščiau. Matot, yra jau dabar skirtumas tarp folijų. Tada užlinkiu į šoną trikampius iš vienos pusės. Čia yra jau pusiau, nu, galima sakyti, atvira technika. Vieną trikampį ir jos uždedu į apačią. Dabar užlinkiu kraštą. Ir visa šita sroga gaunasi šone, jau patenka oras, viskas tvarkoje. Ir uždengiu šitus kampus, matot, į priešingą pusę. Ir tada man vienas kampas yra į apačią, kitas yra taip pat į apačią. Ir tada šita folija niekur nenuslys, nepabėgs, jinai irgi tvirtai laikosi dėl savo šoninio susiegimo. Tai va, mylėjai, man atrodo, kad viską, ką norėjau šiandien jums išpasakojau, tai pavinsiu kėdę, pasistengsiu įjungti komentarus ir pabendrauti jums. Dar kas ką tik prisijungė, aš jums parodau ant savo lentos schemą dar kartelį, kad jūs galėtumėt ją įsižiūrėti, kad galėtumėt padaryti savo screenshotą ir ją matyti. Ir įjungiu komentarus. Nu, dabar jūsų laikas, jūsų klausimai, pasiimsiu savo kėdę.
Ačiū už jūsų širdelės, tikrai man be galo smagu, malonu visus matyti, kad jūs esat. Kokį ten vežimėlį dažymą turit? Taip, aš turiu nuostabų savo padėjėją pagalbininką, tai aš jums jį užrodysiu. Tai yra Lėkša asistent vežimėlis, kurį įsigijau Maskvoje, iš Maskvos. Kaip tepat miltelius, kad neišbėgtų ant šaknų. Jeigu jūs prisijungėt ne nuo pat pradžio, aš kaip tik rodžiau, kad kaip daryti, kad jie neišbėgtų. Tiesiog turi būti mažiau, mažiau miltelių, mažiau produktų ir kiekio. Dabar užrodysiu savo tą asistentą, kuris tikrai man yra puikusis pagalbininkas. Žiūrėkit, mano vežimėlis, su kuriuo aš šiandien dirbau, tai yra mano Lėkša asistent. Ant jo yra indeliai, yra specialus priedas Dysonui fenui laikyti. Ir ant jo neslysta, visiškai neslysta mano indeliai su dažais. Kaip matot, aš galiu juos vartuliuoti tik kaip noriu. Ir viskas niekur nieks nepabėgs. Jie yra ant magneto, taip pat kaip ir visi daiktai, kurie čia tvirtinasi. Yra specialus priedelis balajažui ir taip toliau. Nu va, kažkas turi vietoj, tai prašau kreipkitės, tikrai aš jais neprikiauju ir neprikiausiu ir nežadu, man ir taip veiklos netrūksta. Tai va, tokie va indeliai faini, aš užsakiau 3 indelius, specialiai reikausi kitos spalvos, kad aš galėčiau tos mišinius savo atpažinti. Pavyzdžiui, jeigu balta kaukė ir baltas mišinis su milteliais, tai tuomet tikrai labai svarbu, kad jūs žinotumėt, kur jie yra. Koks skirtumas dažant su folija ir su termopopieriumi? Kad termopopierius taip pat yra izoliacija, man patogiau su folija. Aš kai suvinioju foliją, aš tikrai garantuota, kur, kas, kaip. Bet šiaip skirtumo jokio nėra, termopopierius irgi yra reikalingas, priklauso tiesiog nuo užduoties jūsų, kokią užduotį jūs norit. Jeigu, pavyzdžiui, aš dirbu su visą galvą, galbūt man reikia kiekvieną srogą pratepti, tai tuomet aš renkuosi ne foliją, nes tai yra pakankamai ilgas darbas, ilgas laikas, tai yra dažniausiai spalvos korekcijos, spalvos pokyčiai, spalvos keitimai įvairūs, tai tuomet aš renkuosi termopopierių. Jisai gali būti įvairūs, termopopierius taip pat galima plauti skalbimo mašinoj, tiesiog su vandeniu, neskalauti ant greito režimo, džiovinti ir vėl naudoti, su folija taip nepadarysi. Tad tiesiog termopopieris yra taupiau, folija yra geresnė izoliacija, didesnė šiluma. Gerai, ačiū už klausimą. Dar klausimai jūsų. Man atrodo, viską šiandien papasakojau. Ne? Taip, kaip ir irgi minėjau, dar matau klausimą, ar svarbi folijos pusė. Visiškai ne. Blizgi ir neblizgi. Pasakysiu dabar tokį juokingą sakinį. Vištai visiškai nesvarbu, kokią pusę keptis, ne? Jinai ir su tokia folija, ir su tokia folija išsikeps. Aha, noriu pradėti dirbti su švarkvapu nuo nulio, sveikintina, labai fainai, matysimės daug dažniau. Taip, vadybininkus Klaipėdui, parašykit man, prašau, asmeninę žinutę, aš jums duosiu nuostabios vadybininkės kontaktus, Klaipėdui yra Kristina, ir jūs galėsite pabendrauti su ja, jinai jums viską absoliučiai jo papasakos, kaip nuo nulio pradėti su švarcko, kokius turim mokymus ir panašiai. Nevinioju folijoje, tiesiog atskiriu vieną srogą, tepu dažais, kitą kaukę ir ar taip neteisinga. Tiesiog jūs dedat tokį variantą, ne back to back folija. Jis irgi gali būti, bet tiesiog slidimo atveju jie gali būti greičiau atslys, jeigu jūs viniotume, taip neatsitiks. Žiūrint, kokį kiekį jums reikia. Vėlgi, folija tai yra toks kūrybinis dalykas, kad jūs žinotumėte, kaip, ką daryti. Face frame'as, ne? Kiek maždaug plaukų dažote, kaip darote face frame'as? Face frame'as tai yra mūsų galvos apivaldinimas ir iš tikrųjų face frame'as turi būti iki aukščiausio smilkinio taško šiek tiek už jį. Pusę milimetro. Kaip matot, mano smilkiniai yra gan aukšti. Tai tada mano face frame'as būtų toks, ne? Šitiek plaukų. Kažkas turi aplink veidą, tai tada jūs dažot pirmos 3 srovos. Kiek jums telpa į tą face frame'ą? Tai yra 3, 4, max 5 srovos. Šukus ragavimui taip.
Galima įsigyti, kaina jų 15 eurų, jeigu reikia, mes siunčiame kitus miestus per Omnivą. Tai jeigu dėl šukų irgi rašykit man privačią žinutę, tada administratoriai viską supakos ir viską išsiūs. Nu, puikus šiandien laivas, labai jūs visi aktyvus, aš tikrai gerbiu kiekvieną iš jūsų, kiekvieną jūsų širdelę, kad esate, kad palaikote, kad žiūrite, kad matote, kas vyksta. Visada rašykite, jeigu tik kažkoks paprasčiausias klausimas atrodo jums būtų, rašykite, aš visada su mielu noru atsakau, ypač dabar, kai turiu laiko, visą laiką stengiuosi padėti, nes man tikrai tai yra aktualu, man tikrai negaila niekada tos informacijos. Šaknų pertipimą aš beveik visai nedarau jo Jolita, jeigu yra viskas tvarkoje su plaukais, tai tikrai ne. Šukų brandas yra ProBlonde, ProBlonde šukos. Tai va, jos buvo užsakytos iš Rusijos, galite irgi pasižiūrėti jų puslapyje, ten jeigu didesnį kiekį perka, tada apsimoka, bet jeigu ne, tai ne, tai sako, aš turiu dar nedaug tų šukų pas mane, skirtingų spalvų, bet šiaip jie nieko nesiskiria, tik tai matot, kiekvienas savo brandą ten klijuoja ir parduoda, bet šiaip tarptų daiktų nėra absoliučiai jokio skirtumo. Mano šukos yra tokios. Baltos būna, juodos, violetinės. Ačiū labai už gražią moterį. Tikrai jau ilsiuosi tiek ilgai, kad nebegaliu, noriu į darbo. Tai nepalikit mane ramybėj, prašau, rašykite, kokiu įdomiu dar dalyku jums paaiškinti ir jungitės irgi į YouTube, kad aš galėčiau daugiau jums padaryti laivų. Nemokamų, žinoma, ir visokius niuansus, kai ypač atsiras daugiau darbo pas mus visus. Tai visuomet YouTube'ą stengsiuos kelti, kad matot Instagram'o, Facebook'o, kažkur vėl postai, vėl tas anas ir niekada mes nesuprantam, matot jūs, nematot, vienas už kito pasipila, ne kažkokia įdomi informacija ir viskas. YouTube kanalas man bus patogus tom, kad ten bus išgrininta informacija. Vat noriu kažką jums tokio įdomaus pasakyti, papasakoti visuomet. Kur man rašyti, rašykit man į Facebooką, Instagramą, aš visais kanalais absoliučiai viską matau, viską atsakau. Į Facebooką tiesiog asmeninį, labai daug kas rašo ir tuomet tada nematau, nes vienas už kitos ir tada nespėjau atsakyti. Jeigu rašo tai į Instagramą, visą laiką būna faina, puikiai ir visą laiką pamatau. Dėl pigesnių variantų, nu žiūrėkit, vat, irgi geras klausimas, nes Framark folija tikrai yra pakankamai brangi. Bet ir technika, su kuria jūs dirbat, tas visas kruopštumas negali būti pigi, ypač jeigu jūs ją sutvarkot labai puikiai ir taip toliau. Tada negaliu sakyti, kad jinai išeina brangiai. Nu, 500 lapelių, jūs 100 vokelių sudedat. Nu, pridėkit savo klientui 2 eurai prie dažymo ir viskas. Ir jūs suprasit, kad jūs į nieko foliją keisti nenorit. Neringa ir tau gražios dienos, ačiū. Ar dažant balajaš keičiat teptukus? Žinoma, ne kietais trumpais, o man svarbu turi būti švarus šepetėlis ir tiek. Tik tai švarus šepetėlis, švari darbo vieta, aplinkui viskas švaru, man tai yra labiausias, svarbiausias dalykas ir niuansas, kurį aš pati iš savęs reikalauju ir reikalauju iš kitų. O teptukas turi būti patogus asmeniškai jums. Aš šiandien buvau paruošus tos teptukus skirtingus, ne? Pavyzdžiui, ir toks būna šepetėlis, Framaro. Čia yra paprastas, kinietiškas šepetėlis. Jie nieko nesiskiria, tiesiog atrinkit savo. Nu, Framaras man patogiau dėl to, kad patys koteliai yra ilgesni. O toks, nu, jisai irgi žiauriai fainai tinka balajažui. Yra balajažų specialus įstrižuos formos, ne teptukai. Man jie nepatinka asmeniškai, kai aš dirbu su balajažu, bet ne esmė teptukas ar kažkas, esmė jūsų ranka, jūsų pozicija, kaip jūs viską laikot, kaip jūs viską atliekat, kaip jūs darot. Tada bus labai faina, svarbu, kad jums būtų patogu. Nežiūrėkit, kaip dirbu aš, nes kokiam priemonėm ir panašiai. Pabandykit ir savo. Aš tiesiog jums duodu galimybę, variaciją, dalinuosi su jumis savo patirtimi. O galbūt jūs su manim pasidalinsit savo patirtimi ir parašys Natalija. Va, nupirkau tokį teptuką, jisai niekom ne blogesnis už Framarą, tuomet aš būtinai pasidalinsiu savo mokiniais, kolegomis
Tikrai visą laiką laukiu bet kokio atsiradimo. Jeigu atsiras folija pigesnė už framarą, bet tokios pat kokybės, aš lygiai taip pat pirksiu ją, nes man irgi labai svarbu ir sutaupyti, ne, ir kad klientas galėtų sumokėti normalią kainą. Nu, ir visada mes atieškom tų dalykų, tad dalinamės ne tik žiniomis, ne, bet dalinkitės ir savo patirtimi, ką jūs atradot, čia tikrai jokios gėdos nedaro. Pasidalinti, ką jūs atradot ir ką turit geriausia. Ačiū, mano mėlyjei, labai šiandien smagiai praleidau su jumis laiką. Tikrai be galo vertinu kiekvieną jūsų širdutę, kiekvieną jūsų šypsiną. Žinau, kad sunkus periodas mums visiems, bet tikrai norisi šypsotis man, dėl to, kad jūs aktyvus, dėl to, kad jūs esat, dėl to, kad jūs nepaleidžiat minties, kad greitai jau galėsim išmėginti žinias, absoliučiai viską. Bus, aš dešinrankė, taip, aš ne kairė rankė, aš dešinrankė, bet daug ką moku padaryti ir kairė ranka. Individualios pamokas lygiai taip pat irgi darau, visą laiką galit kreiptis, jeigu kažkam atsiranda kokių nors problemų. Jeigu jūs po mano seminaro vėlgi liko kažkokių daugiau, kaip sakyti, klausimų, jum ne taip greit daina, nesigėdinkit, čia yra absoliučiai normalu. Jūs galit visada kreiptis į mane, aš galiu ir Zoom'ą pasijungti, ne pasidaryti kažkokią grupelę ten ar salonui, kažkokių klausimų yra. Jeigu tinka šį kartą per Zoom'ą, per online'ą, per tokius vat laivus, ne kokie visiems aktualūs, individualiai konsultuoti galiu, bet individualias pamokas irgi visada pasitengus pravesti pas savę studiją, kur mes dabar esam. Didžiulis mūsų salonas kartu su studija mokymu, tad visada jūs laukiu, ypač po karantino labai norisi visus kiekvieną apkabinti, pabučiuoti ir taip toliau. Nu ir paskutinis klausimas, žalio šepečio iššukavimui. Firma yra Janeke, itališki. Aš padarom taip, kad aš dabar iš karto po laivo šitą žalią šepetėlį jums nufotografuoju, nufotografuoju tos dvi kaukės, kurios rodžiau. Šukos klasikinės, kurios aš dirbu ir net mokiniams aš pasirinkau būtent tokios šukos paprastos. Jie yra Yves Parko. Žiauriai geros, kaina apie 15 eurų, tarnaus 2-3 metai tikrai. Tad taip ir yra. Jo, kadangi veidrodinis, aš jums viską nufotografuosiu. Ačiū jums. Tikrai man negaila dalintis žiniomis. Ir dar buvo klausimas, iš kur perku kas folija framar. Iš kaskados paskambinat. Kaskadai, jeigu neturit sutarties, pasirašykit sutartį su jais, jiem reikės nusiųsti jūsų diplomą, kad jūs esat kirpėja kvalifikuota meistrė, ir jums suteiks nuolaidą. Ir viskas, ir jūs galėsit visom priemonėm iš jų pirkti. Mes perkam būna ir peniuarus įvairius, ir folija įvairių dydžių, pristato, iš karto pirkit didesnį kiekį, nes aš tikrai žinau, kad patiks, nu galbūt ne dabar, bet kada nors vėliau. Ačiū jums visiems. Dabar įkelsiu jums nuotraukas. Iki.